dar viena milijonierė, šiuo atveju Agnė, tai daugiau negu 1 milijonas eurų sąskaitoje. Kai jau padėjot jūs tuos taškus galutinai, koks buvo vidų jausmas? Aiškumas. Apie jūs buvo pasakojami patys įvairiausi dalykai, pradedant smurtu artimoje aplinkoje, baigiant netgi diagnozėmis. Jis iš viesiai, sakau, sociopatas. Tos kalbos tikrai buvo nemalonios ir jau labiau, kad tai yra netiesa. Tai jūs mylėjot Agnę? Na, jeigu nebūčiau mylėjęs, tai tikrai nebūčiau vedęs. Šiuo metu jūsų širdis yra užimta ar laisva? Sveiki, mėlyjeji. Šiandien pasikalbėkim laidą pakviečiau svečią, labai žinomą žmogų, kurio išgirdę vardą ir pavardę tikrai suprasit, apie ką kalbu. Politikas, buvęs Vilniaus meras, verslininkas Artūras Zuokas. Sveiki, Artūrai. Sveiki. Tai kaip jūs dabar gyvenat, Artūrai? Žinot, aš visą laiką sakau, kad kaip gyveni yra daugiau vidinio apsisprendimo reikalas, o ne aplinkybių įtakojamas jausmas. Tai šiuo atveju esu toks kaip ir pagal prigimtį optimistas, bet realistas. Ir tiesiog leidžiu savo jaustis laimingu, jaustis, kad gyvenu tikrai gerai. Žinot, šie metai man tokie virsmo metai, pokyčių metai. Gal netgi, sakyčiau, simboliškai sutampa tai, kad mano gimtadienis yra vasario 21 diena, tai 21 metai, kažkaip jau per savo gimtadienį aš pasakiau, sakau, šitie metai man bus na, kažko išskirtiniai, kad ir jie tokie ir buvo, ir tokie yra, žinot, ir teko įsikraustyti iš namų, kuriuose gyvenau ir kuriuos kūriau, teko daug ką. Jūs turite omeny tuos gražiuosius namus užupyje, pro kuriuos atsiveria fantastiškas senamiesčio vaizdas. Taip, būtent tuos teko įsikraustyti iš jų, paskui verslo dalykai, krizės, COVID-as, pagaliau baigti santykiai, kurie ilgą laiką trūko, skrybų procesas. Tai čia toks vienas ryškesnių 2021 akcentų. Žinot, čia galbūt tas juridinis taškas, kuris vyko prieš keletą mėnesių, nors de facto tas jau buvo aišku daugiau negu 3 metai, o jeigu žiūrėti galbūt dar giliau, tai dar daugiau, sakyčiau, galbūt. Tai šiuo atveju tai tiesiog buvo padėtas tas juridinis taškas. Taigi pokyčių daug, dukra mažoji išvažiavo mokytis į užsienį. Kažkaip pradžioje galvojau, kaip čia tą aš priimsiu ir kaip dukrai seksis, viskas labai gerai, mokosi puikiai. Tai ten viena ir gyvena? Taip, viena ir gyvena. Ir pasirodo, tai yra visai viskas ok, viskas gerai. Tai Artūrai, pats iš tiesų paminėjot tokius na, tikrai ryškesnius savo praėjusių metų akcentus, ar ne? Ir turbūt na, bent jau vienas tokių akcentų sulaukęs daugiausia visuomenės dėmesio, kaip ir pats sakėt, pagaliau tas padėtas taškas skyrybų istorijoje su dabar jau buvusią žmoną Agnę, ar ne? Iš tiesų užsitęsęs reikalas, nelengvas reikalas, manau, kad ir emociškai daug kainavęs. Kai jau padėjot jūs tuos taškus galutinai, koks buvo vidų jausmas? Aiškumas. Tas juridinis taškas buvo padėtas, o nuo jo prasideda gyvenimas kaip ir iš naujo. Nes iki to laiko viskas toks, kaip esi kaip ir pakabintas. Nei daryt kažką gali, nei kurt kažką gali daryt. Tai toks, sakyčiau, buvo momentas sudėtingesnis. Gal ir viešumos gyvenime rodžiausi mažiau. Būtent. Bet taip siek, bet kuriuo atveju tai yra tikrai įdomi patirtis, netikėta patirtis, kurios, žinot, kaip sakant, gyvenime vis laikas svarbu ir įdomu bendrauti su žmogumi, kuris turi patirtis. Tai dar viena patirtis mano gyvenime, kurią aš turiu. Aišku, daug die kažkur tas patirtis paskui panaudoti gerąją žodžio prasme, bet svarbiausia, kad susitarėm, aš tikrai džiaugiuosi, kad taškas padėtas ir linkiu, kad viskas sektųsi Agnei, tikiuosi, kad ir jai tas postumis yra stotis ant kojų ir kurti savo naują gyvenimą, apie kurį jinai daug metų galvojo. Tai, nenuskriaudėt jos? Tikrai ne, ką bekalbėti ar kaip, tikrai. Aišku, gal Lietuvoje yra sukurta labai daug mitų apie mane, mano turtus ir visa kita. Tai iš tikrųjų tai yra daugiau galbūt politinių oponentų kuriami mitai ir pramanai.
nes realiai mano turtas, kalbant apie akcijas, apie finansus, nesikeitė nuo pat pradžios, kai aš atėjau į politiką, tai yra nuo 1999 metų. Bet kuriuo atveju Lietuva gali sveikinti dar vieną milijonierę, šiuo atveju Agnė, tai daugiau negu milijonas eurų sąskaitoje, jokių finansinių įsipareigojimų. Paskolos visos liko man, visos verslo rizikos liko man. Tai ir gražiai namai užupėje liko Agnė? Ne, mes turėjome tai, kad, žinot, norint išmokėti milijoną iš karto, reikia kažką parduoti. Tai teko dėl to ir parduoti ir pastatus, ir atitinkamai man teko skolintis. Tai man liko skolos, o Lietuva turi dar vieną milijonierį. Mhm. Bet aš tikrai nesiskundžiu, nes natūralu, kad ir aš turėsiu realizuoti tam tikrą turtą, tai šiuo atveju viskas susitvarkys per laiką. Bet šioje vietoje manau, kad Agnė geras startas pradėti viską taip, kaip jinai ir norėjo, viską pati. Tai iš finansinės pusės jūs vat ir sakot, kad buvusi žmona tikrai neliko nuskriausta, ar ne? Ji tikrai gavo... Negalėtų taip ir būti, nes vis tiek tai yra gyvenimo ilgametė partnerė, mano vaikų mama ir, na, sakyčiau, galbūt ir dar kitaip galėjo būti, jeigu tas procesas būtų kažkiek, sakykime, korektiškesnis ir netoks skausmingas. Vis tiek, aš negaliu įsivaizduoti, kad mano partnerė, mano ilgametė žmona galėtų turėti kažkokį gyvenimą, kuris nebūtų to lygio, prie kokio jinai buvo pripratęs arba koks per tą laiką buvo sukurtas. Artūrai, o kasgi visgi jums buvo skaudžiausia, na, bet iš tikrųjų tame visame skirimosi laikotarpį, ar ne? Nes jūs ir pats sakot, kad aš buvau atsitraukęs, manęs buvo mažiau viešumoje, bet jūsų buvusi žmona iš tikrųjų labai noriai dalindavo interviu ir tuose interviu apie jūs buvo pasakojami patys įvairiausi dalykai, pradedant smurtu artimoje aplinkoje, baigiant netgi diagnozėmis jūsų atveju, kad jūs, na, esat tiesiai šviesiai, sakau, sociopatas. Tai šioje vietoje jūs turit ką pasakyti apie šitus dalykus? Žinot, kas buvo, tas jau buvo. Be abejo, kad tie pasakymai arba tos kalbos tikrai buvo nemalonios ir jau labiau, kad yra netiesa. Jūs nesat kėlęs rankos prieš Agnę? Niekada gyvenime, nei prieš Agnę, nei prieš vaikus. Čia tiesiog... O psichologinis smurtas, o ekonominis smurtas? Tikrai ne. Nieko to nėra buvę. Ir aišku, tą girdėti viešumoje tai nėra smagu. Bet vėlgi, aš taip sakyčiau, žiūriu tą realiąją reikalo pusę. Na, čia, kaip sakyt, galbūt jau ir žurnalistikos etikos reikalas. Nes jeigu žiūrėt visi Agnės vieši pasisakymai, dalyvavimas laidose, kas suprantama, nes bet kuriai televizijai tai yra įdomu ir visuomeniai matyti įdomios tokios temos, bet jos vykdavo visą laiką išvakarėse teismo posėdžio, kuriame kaip tik ta tema turėjo būti nagrinėjama. Bet tai, sakyčiau, daugiau suplanuoti veiksmai, suplanuotas kalbėjimas, kuris buvo naudojamas kaip priemonė. Kaip be būtų, man tai nemalonu, bet aš tikrai šiuo atveju jokio pykčio nelaikau, nes, na, kaip pasakyti, vis dėlto tiek metų gyventa kartu ir vaikai, ir visa kita, na, pėda aš toks žmogus, žinot, aš, mano visa aplinka pasakys, aš nepyksiu ilgiau negu 2 valandas. Tai visgi jausti mokat, ar ne, ir gebat tuos dalykus, nes štai buvo nuskambėję, kad jūs nelinkęs rodyti jausmų, jūs jų neturit, nemokat jausti. Nesat pasakęs nie karto myliu vienam interviu, jūsų buvusi žmona tai kartojo nesyki. Tai jūs mylėjot Agnę? Na, jeigu nebūčiau mylėjęs, tai tikrai nebūčiau vedęs ir prie altoriaus ir kūręs bendrą gyvenimą. Ir jo labiau susilaukė trejeto puikių vaikų, kurie puikus ir savarankiški šiandien. Nu, mažoji dar, Emilija dar, kaip sako, ne visiškai, bet vis tiek labai savarankiška pagal savo amžių yra. Tai man net, žinot, tie dalykai, kuriuos jinai kalbėjo ir sakė, labai, labai, sakykime, jie tokie skaudus. Bet
Na, gal ir vyras neturi rodyti savo jausmų ir savo nuoskaudų per daug, ypač viešumoje. Kita vertus, žinot, taip kaip Agnė elgėsi per skirybų laikotarpį, man padėjo labai lengvai priimti šitą procesą. Nes jeigu jis būtų kitaip elgusiusi ir visa kita, tai aišku, tas procesas būtų žmogiškąją prasme ženkliai sudėtingesnis ir net po to jis būtų sudėtingas, nes dabar puikiai suprantu, kai žmonės sako, kad skrybos yra iš tikrųjų labai baisi tragedija, labai baisus procesas. Tai šiuo atveju Agnė savo veiksmais man jį padarė kiek yra įmanoma lengvesnį, lengviau priimti ir juo labiau nepergyventi į ateitį. Nes vis tiek, žinot, kai lieki vienas ir pagalvoji, o kodėl, o kaip, kodėl taip įvyko, kaip jinai laikosi, kaip jai sekasi. Bet vėlgi aš pabrėšiu, kad ką be būtų, ką be kalbėtų Agnė, kaip be būtų, tai buvo skaudu girdėti. Jo labiau aš tikrai noriu paneigti tą, kai jinai ten kalbėjo apie visokiausius ten smurtus, apie tai, kad aš jos nemylėjau, tai, kad jinai ten liko be pinigų, dar kažką, tai yra tikrai netiesa, bet aš ant jos tikrai negaliu laikyti pykčio ir pykti ir linkiu tik tai vieną, kad jai sektųsi, kad jinai atsistotų ant kojų ir tikrai galiu pasakyti, pastarosius keletą mėnesių matau labai gerus teigiamus požymius. Tai duok die, kad tik tai viskas jai būtų gerai ir kad aš situaciją sukurtų tą naują gyvenimo etapą. Nes vis tiek žmogus jaunas ir dar visas gyvenimas yra tikrai prieš akį. O ką jūs jai dabar jaučiat? Jaučiu, ką aš jaučiu. Na, bet kuriu atveju tai yra mano vaikų mama. Na, bet kuriu atveju su šiuo žmogum gyvenau 27 metus. Sakyčiau, man atrodytų puikius metus, tikrai neturėčiau, aišku, visą laiką šeimoje būna aukštyn, žemyn, būna pykčių, būna visko. Netgi ir tas, sakykime, tie dalykai, kurie galbūt man atrodytų, man gyvenime labai buvo nemalonus ir sunkus, vis tiek aš žiūriu šiandien labai taip jau, kad vis tiek tai buvo geri metai ir geras laikotarpis ir jeigu reikėtų pakartoti, aš matyt tą patį ir pakartočiau dar kartą. Ir visiems, kurie kartais bando ten vertinti ar smerkti poras, kurios skiriasi tokioje situacijoje, tai visiems tik palinkėčiau. Na, jūs sugebėkit kartu gyventi 27 metus, sukurti šeimą, vaikus užauginti. Ir tai yra puikus gyvenimo laikotarpis su savo prieskoniais, su savo jūros druska. Ir viskas buvo gerai. Tai jeigu viskas buvo gerai, ar ne, ir jūs sakot, kad tikrai jautėtės ir laimingas, ir mylimas, ir pats mylėjot, ar ne, ir iš tikrųjų jūsų šeima... Meilė yra dvipusis judėjimas. Ir, žinot, santykiai šeimoje ypatingai priklauso nuo abiejų. Nėra taip, kad, žinai, mylėk mane, nes žmogus, jeigu klausia, kodėl tu manęs nemyli, tai mano pirmas klausimas būtų, o ar jūs mylit? Nes, na, žmogus kaip taisyklė linkęs atsakyti į gerus jausmus. Jeigu kažkas tave myli, tai tu bandai atsakyti, bent jeigu ne meilė, tai pagarba, tai draugystė, dar kažkuo, tai ir atvirkščiai. Tai dažnai, kurie žmonės, kai jie sako, manęs nemylėjo arba manęs nemyli, tai pirmas mano klausimas, o ar jūs myli? O ar jūs dedat pastangas, kad ta meilė būtų abipusė? Tai ar jautėtės mylimas, vat tada čia klausimas? Nežinau, kaip atsakyti šitą klausimą. Aš suprantu dabar tą dviprasmybę. Aš sakyčiau, kad taip. Gal be abejo tam tikras laikotarpis, kuris galbūt buvo sudėtingas, gal sakyčiau, kuris prasidėjo gal kokiais 15 metais, nors dabar išaiškėjo, kad jis buvo ir anksčiau, pagal Agnės pasakojimus ir visa kita. Bet na, tikrai buvo pagarba apipusė, tikrai diskutuodavom, tikrai turėdavom puikias atostogas ir visa kita. Be abejo, būdavo sudėtingų momentų ir visa kita, bet šiuo atveju į tos momentus žiūri kaip, na, tiesiog toks gyvenimas. Tai nejautėt kažkokios, na, grėsmės, turiu omeny, jūsų santokai, jūsų santykiams, nes visgi jūsų buvusi žmona
buvo iniciatorė skyrybų. Kas atsitiko? Kaip jums pačiam atrodo? Būdavo ir gal ne kartą būdavo tokie, kaip sakyt, pagrasinimai arba pasakymai, kad vat, kažkas turėtų būti kitaip arba kad reikia skirtis ir panašiai. Bet jūs jų nevertinot rimtai? Na, pradžioj lyg tai vertini rimtai, paskui supranti, gal žinot, emociją ir visą kitą, ir paskui jau vertini mažiau arba praktiškai nevertini. Arba galbūt praėjus kažkuriam laikui bandai paklausti, nu, kas yra ne taip. Aišku, reikia pripažinti, per skyrybų laikotarpį nu, daug ko sužinojau, ko nežinojau. Atrodytų, čia žinot, kaip sakant, daug kas iš šono matė, daug draugų žinojo, daug darbuotojų matė, kas vyksta, bet visi nutilėdavo, visi nepasakydavo, nu ir suprantama, galbūt negi kišėsi dabar o ką jūs sužinojate? Į šeimos reikalus ir visą kitą. Na, įvairios tam tikros detalės, kurios šiandien, jeigu aš būčiau į jas atkreipęs anksčiau dėmesį, tai gal būtų truputėlį kažkoks skambutis anksčiau skambėjęs. Aišku, gal man toks buvo skambutis, jau toks neskambutis, sakyčiau, jau varpas. 17 metai, nes tada viena Agnė buvo davusi interviu, kurio leidinys, nenoriu minėti pavadinimo, neįspausdino. Bet man teko matyti tą interviu, tai aišku, tas interviu man buvo varpo skambėjimas. Ir aš visada galvodavau, kaip priimti vat, tokius nuotaikos sviravimus, ar kaip, žinot, kaip būna, kaip, ar taip yra tiesa, ar tai yra žmogus taip ir masto, ar tai tiesiog galbūt priežastis tam tikrų kitų poveikio, sakykime. Apie kurias gal dabar nenorėčiau daug diskutuoti. Ir vis laikai buvo tas klausimas, ar aš kalbu ir turiu reikalą su žmogumi, kuris supranta, ką sako, ar žmogumi, kuris vis dėlto turi tam tikrą psichologinę, sakykime, problemą ir visą kitą. Ir tas klausimas vis laikai būdavo. Ir nežinodai, kaip elgtis. Bet Artūrai, ar jūs bandėt na, atvirai kalbėti su savo buvusią žmoną? Jūs na, bandėt išgirsti, suprasti, bet ir sakot, pats buvo ir netgi varpo dūžių, kurie jau atkreipė jūsų dėmesį, ar ne, kad galbūt kažkas yra negerai. Jūs bandėt būti empatišku vyru, bandėt, nežinau, na, siūlyti savo pagalbą, kalbėtis. Ar visgi jūs atsitraukėt ir palikot viską taip, aš kaip kalbantis yra? Žmogus, aš analizuojantis. Man gyvenime, aš nekartą su garsiai sakęs, svarbiausias ne kas, klausimas ne kas arba ką, ne kas pasakė arba ką pasakė, o kodėl. Tas klausimas, kodėl man yra esminis gyvenime. Tai šiuo atveju, jeigu kažkas vyks, aš laiką analizuoju. Aš laiką noriu išsiaiškinti. Ir tų kalbų mes tikrai turėjom. Nors reikia pripažinti, kad jos nebūdavo lengvos. Man vis laikai jėdavo reikėjo rasti momentą, laiką arba galimybę, kada būtų galima pakalbėti. Ir tai nebūdavo paprasta. Ir dažnai netgi gal nuo to momento, apie kurį reikėtų kalbėti, praeidavo netgi per daug laiko, kada būdavo, na, vat, galimybė paimti, pasikalbėti, nu, kodėl taip, nu, kur kas yra kaip. Na, bet ar aš pakankamai galbūt kalbėjau, ar aš bandžiau, kaip sakant, nežinau, gal reikėtų šiandien sakyti, gal galėjau ir daugiau dėti pastangų, pasiaiškinti, galbūt kažkas būtų ir kitaip, bet bet tai yra turėjo vienareikšmiai, negalima sakyti, kad čia viena pusė kalta, kita ne. Čia šiuo atveju man labai patinka Levo Tolstojaus frazė, kai žmonės pykstasi, dažniausiai kaltos abi pusės. Tai šiuo atveju jokių būdų nenorėčiau sakyti, kad yra tik tai kažkieno viena kaltė. Bet aš turiu omeny, kad yra labai sunku turbūt padėti žmogui, jeigu jam nereikia tos pagalbos, arba jisai nepripažįsta, kad jam jos čia esminis klausimas. Kategoriškai neigia, ar ne? Ir atrodo, tada tu esi tarsi aklavietėj. Deja, kai susiduriu su ta realybė, kad noras išsiaiškinti ar padėti atsimuša tą tokią, nu kaip, tam tikrą tokią kaip ir sieną arba nepripažinimą, arba bėgimą nuo problemos, tai aišku, nėra lengva. Ir nėra paprasta matyti, tai ir lėmė, kad mes šiandien esame atskirai ir kuriame savo atskirus gyvenimus. Labai daug buvo kalbų ir negaliu sakyti gandų, negandų, bet ko gero, kad iš tiesų Agnė susiduria su tam tikra priklausomybė, ar ne, na, šiuo atveju alkoholiui. Jūs buvot žmogus arčiausiai jos, jūs buvot jos vyras, jūs matėt tokią bėdą, ar visgi čia yra toks labiau išpūstas dalykas ir gandų lygis? Aš išinu ryte į darbą, grįžtu vakare, kas vykdavo mano namuose dienos metu, aš nelabai matydavau.
Nes dažnai mane prikaišioja, kad aš Vilnių mylėjau labiau negu Agnę ar šeimą. Nors tikrai nenorėčiau su tuo sutikti, nes aš tikrai manau, kad gana subalansuodavau kaip tėvo pareigas, kaip vyro pareigas. Ir tikrai tai negalėtų būti priežastis. Bet taip tos priklausomybės, čia dar vėlgi, ten, žinot, yra psichotropiniai vaistai, yra alkoholis, ir tas kokteilis, ir jo sudėtinės dalys, nu labai sunku pasakyti, kas, kur ir nuo ko. Nes kartais, matai, žmogus yra na, tikrai neadekvatus, bet jis nėra išgėręs. Tai tada atsiranda kiti dalykai, visokiausiai. Bandėm ir gydytis, ir bandėm važiuoti pas gydytojus, ir aš pats juos veždavau. Nes irgi, čia irgi ta būtų galbūt viešų asmenų problema, kad kartais ir nuvažiuoti kažkur tai nėra paprasta. Tai tekdavo bendrauti su gydytojais, prašyti, kad jie atvažiuotų į namus padėtų ir panašiai. Tai pagaliau ir važiavimas į tam tikras gydytis ir į ūsienį, tas buvo. Tas buvo, bet problema pagrindinė buvo tai, kad nebuvo pripažinimo savo, aš turiu bėdą, aš turiu problemą, padėkit man ir aš tą pagalbą priimsiu. Ir kai to nėra, ir iki šiol to nėra, šiaip jau, iki šiol to nėra, na, tas labai sudėtinga tada. Sudėtinga padėti, jeigu žmogus pagalbos nepriima, sudėtinga pagelbėti, kai žmogus sako, kad man viskas yra gerai. Nors visas aplinkybės, faktai ir visi kiti dalykai rodė priešingai. Bet vėlgi paminėsiu, kad Agnė paskutiniu metu tikrai pasikeitus ir viskas, manyčiau, duokdė, kad būsiu gera. Artūrai, dar toksai momentas tikrai ne kartą nuskambėjęs taip pat viešai ir iš jūsų buvusio žmonos lūpų apie jūsų neištikimybės. Galit vat štai dabar taip atvirai pasakyti? Tai tikrai galiu atvirai pasakyti ir paneigti tokį faktą, jo labiau kaip priežastį skyryboms. Aišku, nereikia maišyti priežasčių ir pasekmių. Na, mes galbūt reiktų skaičiuoti, jeigu skyrybų procesas beveik 3 metai. Prieš tai mes metai praktiškai daugiau negyvenom. Gyvenom gal po vienu stogu, bet Atskirus gyvenimus. Tai šiuo atveju tai tas laikotarpis, kada buvo skyrybų procese, be abejo, aš esu gyvas žmogus ir visa kita, bet tai nieko bendro, kad tai galėtų būti priežastis, dėl kurio šiandien mes esame atskirai. Sakyčiau, vėlgi tai čia buvo galbūt Agnės bandymas panaudoti tai skyrybų procese. Tai yra grinai teisinis žaidimas, ieškant ir formuluojant partnerio kaltę, kuri turėtų įtaką sprendžiant, sakykime, turtinius klausimus ar visus kitus. Bet net ir teismai to nepriėmė kaip argumentų ir faktų. Skyrybų. Kaip sakot? O iki skyrybų? Aš taip pas savo žmonai buvau ištikimas ir kad tai galėtų būti priežastis. Nes skyrybų tikrai tokia interpretacija ir tokia Agnės pasisakymą tikrai atmetu. Tai šiuo metu jūsų širdis yra užimta ar laisva? Žinot, esu žmogus, kuris nemėgsta būti vienas. Ir man reikia žmogaus, su kuriuo aš galėčiau bendrauti, dalintis nuomonėm. Pagaliau, aš žmogus, kuris, manau, kad moka rūpintis savo artimaisiais, savo aplinka, draugais ir visa kita. Man reikia kažko, kuo aš galėčiau rūpintis. Tai šiuo atveju natūralu, kad aš, kaip sakyt, noriu susikurti naujus santykius. Tikrai, nepaisant šitą sudėtingą skyrybų procesas, man tikėjimo meilė nesugadino ir nesudegino ir nenuvylė. Ir tikrai nebejoju, kad aš turėsiu tą jausmą ir turėsiu galimybę kažką vadinti tuo gražiu žodžiu ir tą jausmą puoselėti. Ir tame procese tikiuosi laukia man ir daug gražių akimirkų. Tai paslaptinga dama, kuri kartais sako, kad yra arti Artūro, jinai yra ar nėra? Aš sakau, aš nesu vienas. Nesat vienas, bet su kuo esat negalite? Bet kuriuo atveju aš suprantu ir atsakomybę. Žinot, kaip sakyt, nesu ta žmogus, kuris šokinėja iš santykių į santykius, taip viens, du,
Ir tikrai nesuprantu tų porų žmonių, va čia du metus ar metus pabendravo, viskas netgi susitokė ir įsiskyrė. Na, aš nesuprantu taip. Tu negali iššokti į rimtus santykius per taip greitai ir iš jų iššokti taip greitai. Tai šiuo atveju nesu žmogus, kuris šokinėja lengvai. Ir norint, kad kažkas jau būtų, taip sakant, pripažinta kaip faktas, tai reikia man būti tuo labai labai įsitikinusiam ir tikram tiek man, tiek be abejo mano galimai partneriai. Bet negaliu sakyti, kad Artūras Zuokas šiuo metu yra laisvas. Galiu sakyti, kad Artūras Zuokas šiuo metu turi mylimą žmogų. Galima sakyti, kad šiuo metu Artūras Zuokas yra užsiėmęs. O kalbant apie vaikus, Artūrai, iš tikrųjų jūs turi tris nuostabius vaikus, dvi dukras ir sūnų, ar ne? Du jau yra suaugę, savarankiški žmonės. Kaip jūsų vaikai išgyveno visą šitą laikotarpį, skyrybas, jūsų santykius su jų mama? Mano nuostabai, kad kažkaip tai gal išgyveno nemaloniai patį procesą skyrybų. Bet mano net nuostabai, kad pasakymas, kad jau mums reikėjo senai tą daryti, tai man buvo, sakyčiau, wow, kažkaip tai truputį netikėta, sakykim, taip. Na, ir aišku, ten yra daug tų dalykų ir niuansų, kurie, tegu lieka šeimos jau reikalų viduje, bet vaikus procesas labiausiai vargino, ta viešuma, tas ėjimas, tas veikimas, sakykime, viešas, ten įvairūs ten skandalai, ten meko fluksus dėžės, ten kaltinimai smurtų ir visa kita, ir tie visi, vat, tas procesas buvo nemalonus. Vaikai laikėsi taip jau nuo šaly, kaip ir teisingai matyti, nei kitoje pusėje. Ar galima sakyti, kad dėl tų dalykų ir buvo tarsi apsispręsta, kad jaunėlė išvyktų studijuoti užsienį, tai irgi viena iš priežasčių? Viena iš priežasčių taip, nes tai buvo paprasčiau jai. Ir čia toks kaip ir šeimos sprendimas, vaikų vyresnių ir mano, ir aišku, jaunesniosios, kad vis dėlto tas laikotarpis tiek privėlė visų tų dalykų viešumoje, vis tiek žmonės viešumoje matomi ir kartais vaikai būna gal šiek tiek, kaip sakyt, savo kalbomis aštresni. Tai buvo viena iš priežasčių, kodėl reikėjo išvažiuoti mokytis į užsienį. Teismo sprendimu jauniausioji dukra liko pas jūs, su jumis. Jums buvo priskirta globa jos, ar ne? Taip. Ir netgi viešai buvo pasakyta, kad ir pati dukra pasirinko gyvenimą su jumis. Taip. Jums tai buvo netikėta, ar visgi jūs, na, tikėjotės, kad ji taip apsispręs? Iš tikrųjų, pradžioje negalvojau, kad taip gali būti, nes kažkaip natūraliai buvo mintis, kad be abejonės, kad vaikas, dukra turi gyventi su mama ir tai būtų visai kitaip galbūt ir tas skyrybų procesas atrodęs, bet procese išaiškėjo tam tikrų aplinkybių, kurios būtent ir lėmė tiek vaikų teisų rekomendaciją teismui, tiek pačios dukros apsisprendimas. Aš jį priimu ir gerbiu ir tikrai noriu, kad viskas būtų gerai, bet Agnė puikiai bendrauja su vaikais taip pat ir vaikai taip pat su ja, nes kaip bebūtų, manau, kad jiems tai svarbu. Sakot, vaikai bendrauja su mama ir palaiko ryšį ir viskas ir padeda, atrodo. Ir bando paskatinti tiems pokyčiams. Tai yra, sakyčiau, šiuo požiūriu galiu džiaugtis tikrai, kad vaikai atsakingai viską žiūri. Nors kartais galbūt procesas ir toks šiek tiek nedėkingas arba nuvilintis, bet šiuo atveju manau, kad viskas tvarko ir tai Agnė gerai, ir Agnė gali džiaugtis, kad yra tokie vaikai. O jūs bendraujat su Agne, palaikot po skyrybų nors kažkokį ryšį? Ne. Visiškai? Na, pirmiausia, jinai neturi jokio noro ir poreikio, arba tas bendravimas būna toks labai toks dalykinis. Ir aš taip pat, kalbant, nelabai turiu kažkokio poreikio, bet visą laiką atsiliepčiau ir atsakyčiau, jeigu kreiptųsi, jeigu reikėtų ar pagalbos, arba šiaip, sakykim, kažką, tai visą laiką pasiruošęs ir padėti, ir ta prasme,
nesvarbu, kaip buvo arba kas buvo, tai yra, jeigu reikėtų vienokią ar kitokią akimirką pagalbos, jinai visą laiką būtų iš mano pusės vienaip ar kitaip suteikta. Ar tai būtų patarimas, ar tai būtų kažkoks veiksmas, tai šiuo atveju vis tiek, kaip bebūtų, jinai visą laiką išliks, tegu būna ir ne juridinė forma šeimos dalimi, bet mano gyvenimo dalimi. Mhm. Nesvarbu, kur bebūtum ir kaip bebūtum. Tai jeigu jūs vat štai dabar išėjęs į gatvę su jie susitiktumėt, jūs nenusuktumėt veido ir nepereitumėt į kitą pusę? Ne, tikrai pasisveikėčiau, paklausčiau, kaip sekasi. Pakviestumėt išgert kavos? Net ir galėčiau pakviesti išgert kavos, nematau. Tai yra tikrai čia nemanyčiau, netgi gal ir būtų tai yra gerai, nes nesuprantu situacijų, kada žmonės nesikalba. Nesuprantu situacijų, kada žmonės iki tokio lygio yra jaučia vienas kitam neprilankumą ir neapykantą, kad užmiršta viską. Mhm. Tai šiuo atveju... labiau, kad jūs visą gyvenimą jungs jūsų vaikai. Jūs neišlikot vyru ir žmona, ar ne? Jūs įsiskyrėt, bet tėčių ir mama ir jūs tas, visada ir tai be abejonės, nors šiaip sakyčiau, nors tiek 27 metai tai yra daug, žinot, tai yra daugiau negu pusė gyvenimo kartu, tai negali dabar užmiršt tą laikotarpį. Nors kartais tokių dalykų iškyla, pavyzdžiui, tvarkai nuotraukų failus ir nežinai, okei, tas nuotraukas palikt ar saugot, nu, tokių yra dalykų emociškai, kurie tokie, nu, nežinai, kaip elgtis, sakykime. Kartais nesinori, kad liktų nieko, kartais galvoji, palauk. Na, tai vis tiek buvo, sakykim, taip. Tai... Bet galit va dabar šią akimirką nuoširdžiai pasakyti, jums gaila, kad subirėjo jūsų šeima? Ar visgi jums yra... To negalėčiau pasakyti, kad man gaila, kad kodėl man tas klausimas šita svarbus, bet įvertinus tą skrybų procesą. Ir tas, kas buvo man pasakyta, viešumoj pasakyta, apie tą laikotarpį, na, tai yra per daug buvo stiprių žodžių ir tarp tam tikrų teiginių, kurie šiandien tik aiškiai pasako, kad ačiū Dievui, kad yra šiandien taip ir kad šiandien pagaliau mes esame atskirais kursais plaukiantis laivai ir kad dar blogiau, jeigu tai būtų vėliau vykę, sakykime, arba nors aš galvoju, kad būtų gerai, kad niekas nepasikeitų, kol bent jau dukra mažiausia sulauks 18 metų, bet kad tai išaiškėjo, kad kalbantys su vaikais, kad atvirkščiai, kad čia nėra vertybė, tai tas daug irgi keitė. Šiandien, kad taip įvyko, aš džiaugiuosi. Aš džiaugiuosi aiškumu, aš džiaugiuosi pokyčiais, aš džiaugiuosi turėdama šiandien galimybę kažką lyginti, kaip buvo ir kaip gali būti naujai. Ir mane tai džiugina, ir mane tai labai džiugina. Ir sakyčiau, du nauji gyvenimai. Mhm. Arba du nauji gyvenimo etapai, sakykime taip. Tik vėlgi paminėsiu, kad visą laiką aš jaučiausi gerai ir geriau, jeigu Agnė sektųsi. Ar jūs turit už ką atsiprašyti, pavyzdžiui, Agnės? Manau, kad tikrai raščiau. Tikrai būtų buvo momentai arba buvo galbūt situacijos, už kurias aš turėčiau atsiprašyti. Bet kad atsakyčiau, na, kažką aš padariau tokio, kad jaučiuosi kaltas arba dar kažką, tai nejaučiu to. Mhm. O už ką padėkot labiausiai, Agnė, norėtumėt? Oi, už daug, pirmiausia, už tą laikotarpį, kurį vis dėlto mes buvom 27 metai, už puikius vaikus, už įvairias staigmenas, kurias gyvenime jinai man suteikdavo, ar tai gimtadienio proga, ar šiaip už tą, sakykime, na, už tą ėjimą kartu šiaip jau drauge, tai tikrai turiu daug už ką jai padėkoti ir pasakyti ačiū.